tolim pašėlęs laikas lekia. Palaiminki gerumą laikę žmonių, kuriuos kasdien mes matome. Tai šviečia saulė jiems skaiščiau, suteiki visą, ko jiems reikia, ir laikas atlyginama jiems gerų žodžių. Atleiskite atidaryti laiko rato parodą, kurią sudaro fantastiškos trys dalys, bet apie viską iš eilės. Už lango tyliai leidžia snaigės ir ramybės skupina pasaulį. Papuošti gatvės žibintai, o parduotuvių vitrinos mirgėte marga. Kažkur tolėliau klega vaikų juokas ir tokia atmosfera laukia, ne kažkur šalia tavęs mažom pėdutėm tylutėliai slenka ir saugo angelai sargai. Tad leiskit jums padovanoti pamažą angelėlį, kuris džiugint širdis, apžiūrint parodą ir laukiant šventų kalėdų. Juk laikas bėga. Kviečiame atidaryti parodą keramikos studijos Žiezdrį žaismingų himnų. Lai vaikai, kaip angelai, nusileis lengvai su savo šokiu ir pradžiugins mūsų širdį šią energiją. Kai sužiūra tamsa į priblėsusius langus, kai šikšnos parnišnara mirgančio tyla, nusileidžia į žemę baltas rudenio angelas ir lyg apvertas pranašas tyliai prabyla, apie saulės į rudenį nusitrynusią žymę, kol vėlėja undinės rūko žlugtą papievį, apie medžių, kad mes vis torėjančią rievę ir mintis, kurios sklando, ar tyli nurimusios, atminti dega dienos jų aistringas pavėsis, užmarštysiu pažluktas baltos debesijos, baltas rudenio angelas šaukia lelijas, atsibudus viltingai antrą kartą sužydėti. Gesta saulės plenėtos padangių žarijos, diršta rudenio norai žemę eilyje randėti. Danguje skleidžias angelo balto lelijos, liūdesys, kad dienų tamsumo neskaudėtų. Tad leiskite atidaryti keramikos darbų parodą ir ją jums pristatys mūsų studijos siela vadovė Vida Daukšienė. Rudens takeliu per pievą, basom kojytėm, lietaus angeliukas atbėga, šlapiam rankytėm palangės teškena. Seno lango ašarą šluosto, susitaršys į guosnį paglosto ir, nubėgęs atgal per pievą, verkė debesų koplyčioj, už rudens. O atėjo žiema ir dovanoja mums gražią parodą floristai, kurie sąryšyje su gamta kūrė paslapties pilnus stebuklus. Mažoje mūsų žemėje laukimas šviesos, sapnuojas balti apšerkšnyje berželiai, kas saugos gijus nuo tamsos lygaus aušros, ar diena miglota, ar lydės jūsų kelią, už jūsų pečių baltos sparno šešėlis, lyg kūdikio juokas, ar spindintis sniegas, šviesu širdyje, dangus mėlynas, mėlynas, kaip vasaros rytą pabudus iš miego. Tad leiskit pristatyti ponios Helgos darbų parodą, ją apžvelgus, manau, ji jaučias atlikus didžiulį kūrybinį pilną polėkio darbą. Tad kviečiame parodą pristatyti pačią ponę Helgą. Kaip didelio džiaugsmo laukimas ant šventinio stalo eglutės šakelė. Lyg sapnas vaikystės dienų atminimas, tad angelas laiko ateina. Tad laiko rato paroda Klaipėdos saviraiškos centre atidaryta gruodžio 12 dieną Pempininkų bibliotekos skyriuje. Klaipėdos saviraiškos centras sveikina visus artėjančiam šventėm ir kviečia prisijungti prie savo kūrybinės veiklos.